Važiuojam dabar į Saulėtekį. Ir į sceną kviečiu Moniką Kavaliauskę iš CaseZyme, globalaus Lietuvos biotechnologijų DNR kodos pranešimo tema. Prašau į sceną. Tai sveiki visi. Aš esu Monika iš CaseZyme. Lietuviam gan keistai skambančio pavadinimo, tačiau labai buvom gelbėjančio kasdieniniai mūsų veikloj. Tai CaseZyme iš esmės yra dviejų žodžių derinys. Tai yra Cas baltymai, su kuriais mes dirbam kiekvieną savo dieną, ir Enzyme, tai yra mikroorganizmai lietuviškai. Tai palyginus su kitais startuoliais, kurie prisistatinėjo šiandien, mes esam turbūt toks labiausiai deep med ir biotechas. Ir šiek tiek skiriamės nuo kitų startuolių. Ir papasakosiu, kodėl esame gana neįprastas startuolis Lietuvoje, tačiau labai įprastas startuolis, jeigu žiūrėsim į tokią globalią biotechnologijų industriją ir tų pačių Jungtinių Amerikos valstijų patirtį. Tai kas mes ir ką mes veikiam? Mes dirbam su genų inžinerija, bet ne genų modifikavimu, ką galbūt galite įsivaizduoti. Ir iš esmės vystom ir pritaikom CRISP technologiją, kurią Lietuvoje dar galite žinoti kaip vadinamasis genų žirklės. Ir iš esmės, kaip ir nekuriam kažkokio tai vaisto ar gydymo metodo, bet daugiau tiesiog pritaikome savo patirtį, savo žinias šioje technologinėje srityje kitom didelėm biotechnologijų, farma ir kitų sričių kompanijų. Tai labai trumpai šiek tiek mokslo, kas yra tos genų žirklės. Tai iš esmės yra mūsų DNR redagavimas. Ir mes nemodifikuojam DNR, nebandom sukerkti pomidoro su žuvim ar panašiai. Iš esmės tiesiog žiūrime į DNR kodą, ieškome klaidų, ieškome netitikimų ir juos pataisom. Taip kaip tai daroma Word tekste su klaidų korektorium, taip labai grubiai tariant dirbame mes, perkoduojam informaciją ir iš esmės tai reiškia, kad tam tikri genai, tam tikros jų dalis gali būti deaktyvuojamos arba aktyvuojamos arba tiesiog pakeičiamos, koreguojamos ir panašiai. Ką tai reiškia praktiškai? Praktiškai tai reiškia, kad mes galime dirbti tiek ir su žmogaus ląstelėmis. Tai reiškia gydyti įvairias genetinės ligas. Realiai kalbama ir daromi tyrimai, kad šią technologiją taikyti įvairių vėžio formų gydimui. Taip pat lygiai galime dirbti su gyvūnais, tai vėlgi ir jų ligom, ir tam tikrą prasme tobulesnių gyvūnų rūšių išvedimų, jeigu kalbėsime daugiau apie maisto pramonę. Tas pats su žemės ūkiu ir augalais, nes augalai lygiai taip pat serga tam tikrom ligom, turi tam tikrų netobulumų, kuriuos pataisius mes galime turėti tiesiog derlingesnius augalus, kurie, greičiau ir efektyviau auga ir panašiai. Ir galime dirbti bakteriniam lygmenį, apie ką yra pakankamai nedaug dar kalbama. Tai yra iš esmės visa chemijos pramonė, kuri yra paremta gyvais organizmais. Tai dauguma turbūt dabar naudojate įvairius
enzimatinius ir mikroorganizmų pagrindų sukurtus valiklius, kitaip vadinamus dar na, dažnai ekologiškais, ten natūraliais. Tai iš esmės tai yra dar vienas rytis, kur šita technologija gali būti taikoma. Ir kokiagi ta yra mūsų istorija? Tai, kaip minėjau, Lietuvoje yra labai netipinė, tačiau visiškai absoliučiai tipinė klasikinė istorija JAV kontekste, pavyzdžiui. Tai, na, mūsų pagrindinis įkūrėjas yra profesorius Virginijus Šikšnys. Manau, dauguma apie jį esate girdėję ir žinote. Tų vadinamų genų žirklių vienas iš išradėjų pasaulyje. Ir profesorius kartu su savo tuo metiniu doktorantu, dabar na, mūsų komandos nariu ir mano kolega Giedrum Gasiūnu, vieni pirmųjų patentavo CRISPR-Cas technologiją pasaulyje ir taip tapo labai matomi tiek farma industrijos, tiek įvairių biotechnologijų kompanijų pasaulyje. Ir prie šios technologijos jie nemažai metų dirbo akademinėje aplinkoje, tačiau na, tam tikrame etape ir iš tuometinių partnerių atėjo toks pasiūlymas, kad na, profesoriau, kaip ir įprasta pasaulyje, gal jūs pagalvokite apie savo startupą. Na, profesorius tikrai labai yra verslus ir puikiai vadybinius dalykus išmanantis žmogus. Jis sako, na, aš esu mokslininkas, va, turiu kolegą Giedrių, kuris būtų na, puikus technologas ir mokslo vadovas kompanijoje, bet mes neturim verslo žmogaus. Tada šiek tiek apsidairė aplinkui, su kuo dirba ir taip šitoj komandai atsiradau aš. Nes iš tikrųjų su profesorium buvom pažįstami nemažai metų ir dirbom prie jo išradimų. Na ir tokiu būdu susikūrė kompanija, kurio yra tas lyderis, mokslininkas, veidas, kuris atidaro mum daugumą durų visame pasaulyje. Ir esame ta operational komanda, atsakinga tiek už mokslą, tiek už visas verslo subtilybės ir verslo vystymą. Aš pati iš tikrųjų vienintelė mūsų komandoje neturiu biotechnologijų srities išsilavinimo. Esu šiaip ekonomistė ir mano daktaro laipsnis yra iš rinkodaros, marketingo. Tačiau turbūt sėkmės istorijos dalis yra tame, kad visą laiką dirbau biotechnologijų, gyvybės, mokslų, farmacijos industrijose. Nemažai laiko praleidau kartu su mokslininkais. Šiaip esu kilusi iš biochemikų šeimos. Ir na, tiesiog sugebėjau rasti būdą, kaip susišnekėti su šitais tikrai be galo protingais, bet tam tikrais atvejais na, gana specifinio mąstymo žmonėmis. Ir taip mes startavom. Daugam pasaulyje kyla klausimas, kaip Lietuva, tokia mažytė šalis, realiai mažesnė už bet kokį didesnį JAV miestą, sugebėjo atsidurti realiai vienos karščiausių technologijų gyvybės mokslų srity žemėlapyje. Ir na, kaip ji gali būti apskritai atpažįstama, žinoma, ir kaip čia viskas atsirado. Ir būtent šis žemėlapis rodo mūsų technologijos karščiausias vietas pasaulyje ir esminius atradimus ir esminius na, žaidėjus ir lokacijas. Tai kaip matot, Vilnius yra kartu su Bostonu, Berkliu, Los Andželė, Čikaga, įvairiais Europos miestais. Tai tos biotechnologijos iš tikrųjų na, turi labai seną istoriją Lietuvoje ir, kaip sakėt, niekas neatsiranda nuo nulio, ypač tokioj na, sudėtingoj srity, reikalaujančioj labai daug mokslinių žinių ir potencialo.
Tai realiai biotechnologijų istorija Lietuvoje skaičiuoja jau virš 50 metų, dar nuo sovietinių laikų. Ir, na, kaip mes kartais toj biotechnologijų industrijai pajokaujam, kad, na, sovietmetis šitą industrijai nebuvo vien blogas dalykas, realiai dėka to, kad, na, dar Sovietų sąjungoje buvo ieškoma vietos, kur steigti būtent biotechnologijų tuo metu taikomosios enzimologijos institutą ir aktyvių lietuvių dėka jis atsirado čia ir šita mokslas, šita sritis industrija neįkūrėsi visiškai nuo nulio ir atsirado programos universitetuose ir, na, atitinkamai po to iš to išsivystė tokie verslai kaip fermentas, biokas ir panašiai, kuriuos, na, po to nusipirko tarptautinės kompanijos. Ir kai mes, pavyzdžiui, paminim, kad, na, Thermo Fisher Scientific čia turi jau beveik 1000 žmonių saitą, tai, na, bet kam pasaulyje tai yra indikatorius, kad viskas šitoj srity čia yra labai gerai. Taip pat mes turim be galo daug talentų, kai kitose srityse yra kalbama, kad, na, trūksta specialistų, tai mums jų tikrai netrūksta, jų tikrai yra labai gerų. Na, ir apskritai visas valstybės fokusas yra pakankamai stipriai nukreiptas į mediciną, biotechnologijas, gyvybės mokslus. Tai kaip kolegos minėjo, kad, na, vieni iš Žirmūnų, kiti iš Justiniškių, mes tai iš Saulėtekio. Ir esam Saulėtekio slėnė, biotechnologijų verslo inkubatoriai, unikalioj vietoj. Tai yra pirmasis, na, dedikuotas inkubatorius Lietuvoje, skirtas būtent nedidelėm kompanijom, na, su pritaikyta aplinka, kur galima kurti laboratorijas, nes dėja, na, įprastiniai ofisai mums netinka, mums reikia specifinių sąlygų. Ir, na, tikimės, kad tokių vietų bus daugiau, nes mes realiai po 1,5 metų buvimo tenai kaip ir jau praktiškai esam išaugę. Ir, na, esam tokiam lūžio etape, kai galvojame, kur plėstis toliau. Labai daug ką nustebina tai, kad, na, atrodo startuoliai, čia turėtų būti taip viskas kukliai ir paprastai, bet, na, tikrai startavom ir nuo pat pradžių su pačia įmanomai naujausia įranga, kas užtikrina tai, kad mes esam greiti, efektyvūs ir konkurencingi pasauliniam lygmeniu. Ir tikrai, na, kaip minėjau, žmogiškąją prasme, tai turim be galo daug patyrusių žmonių ir manom, kad ir matom, kad, na, studentai, kuriuos paruošia mūsų universitetai, tikrai yra be galo perspektyvus. Tai kaip atrodo tas mūsų verslo modelis ir kaip mes realiai veikiam, tai kaip minėjau, na, mes nekuriam kažkokio galutinio produkto, iš esmės mes, kaip juokiamės, pardavinėjom savo smegenis, tai yra teikiam aukštos pridėtinės vertės paslaugas savo klientam ir tiesiog kartu su jais pritaikom, vystom technologiją ir diegiam ją jų galutinių produktų vystymui. Tai gali būti tiek, kaip mano minėta, agrosritis, tie patys tyrimų reagentai, žmonių gydimas ir panašiai. Mūsų turbūt unikalumas buvo tame, kad mes startavom jau turėdami klientus. Tai iš esmės, na, nepritraukinėjom investicijų ten, sakykim, po kažkokiais etapais, bet iš esmės visas mūsų augimas yra finansuojamas realios veiklos ir realių pajamų. Ir į ką mes orientuojamės, į tai, kad lygiai grečiai žingsnis po žingsnio kuriam savo intelektinę nusybę, darom savo išradimus. Dalis jų, aišku, yra kartu su partneriais. Ir taip, na, judėsim link tokio modelio, kur galbūt su laiku nukrypsim nuo paslaugų labiau prie galutinio produkto kūrimo. Ir kaip juokia, mes esam labai amerikietiški, nes rinkos Lietuvoje ir apskritai mūsų regione nėra. Šiek tiek
turim partnerių Europai, bet iš esmės dirbam tik tai su Amerika ir su amerikiečių įvairiomis kompanijomis. Tai kokie tie mūsų sėkmės veiksniai apibendrinimui tokioj, na, sudėtingoj srity, kuri reikalauja labai daug investicijų, kur yra labai daug neužtikrintumo, be galo daug rizikos, kur kiekviena žmogaus klaida gali kainuoti realiai tūkstančius ir dešimtim tūkstančių eurų, ar na, ten sugedęs aparatas kainuoti irgi, na, tikrai daugiau negu prabangus automobilis. Tai pirmiausiai mes, kaip visada sakom, reikia sunkiai dirbti. Ir kaip kažkada penktadienį išėję iš ofiso apie 5 valandą, net buvom anksčiau negu 5, tai kaip mes juokiamės, tikrai nesunki diena, supratom, kad esam paskutiniai su savo kolega. Tai, na, manom, kad norint būti sėkmingų startuolių, reikia tikrai, tikrai dirbti daug ir neskaičiuoti nei darbo valandų, nei atskirti savo darbo nuo gyvenimo. Kitas dalykas, tai aišku, yra tikrai patyrusi komanda ir ką mūsų partneriai akcentuoja, tai kad, na, sako, labai džiugu matyti, kad, na, pakankamai jauna komanda, na, apart profesoriaus mūsų, bet yra labai aiškios atsakomybės, kiekvienas žino, ką turi padaryti ir, na, nėra laiko gaišimo. Ir kaip kartais paklausė, ar jūs ten taikot kokius tai lean metodus ar kažką, sakau, žinot, nuo mūsų susirinkimai apskritai, net ir strateginiai trunka maks iki valandos. Ir tai yra aptariama kokį 10-15 klausimų. Tai, na, tas atsakomybių pasidalinimas ir efektyvumas, jisai lemia tai, kad tu gali padaryti labai daug dalykų su tikrai, na, nedidelė komanda. Taip pat, na, daug kas, aišku, sako, jūs nepamirškit, kad dirbat su turbūt viena inovatyviausių ir garsiausių technologijų, būtent gyvybės mokslo srity, taip, bet kaip mes juokiamės irgi, na, galbūt rytoj atsikersim ir jau bus kažkas naujo sukurta, kas padės mūsų technologijai stalčių. Taip, kad mes turim nuolatos judėti į priekį, suprasti, kas ką veikia, stebėti, ką veikia panašios kompanijos. Nes apskritai tokioje industrijoje, na, tu gali būti greitas, gali būti šaunus, gali, na, turėti tą technologiją, bet kurią kitą dieną bus surasta kažkas naujo, patentuota, tavo galimybės veikti apribotas, tavo tie patys klientai apriboti ir, na, tiesiog tu nuolatos turi judėti į priekį ir turėti planą B, ką tu darysi, jeigu bus kažkas naujo, kažkas kito. Ir ką tu nori padaryti su savo technologija, na, ne tik ateinantį pusmetį, bet galbūt, na, kokius 5 ar 10 metų į priekį ir realiai nusimatyti to, ko tu dar tikrai nežinai. Tai turbūt tiek apie mus ir labai tikiuosi, kad, na, su kiekvienais metais tokių tikrai deep techo ir būtent biotechnologijų srities kompanijoje rasis daugiau. Ir mes tikrai, na, pagrysim tą pasakymą, kad, na, esam gyvybės mokslo biotechnologijų šalis ir galim čia toliau būti garsus pasaulyje. Ačiū uždėmesi.